Dabar kviečiu Viltę Skrifteitytę, dainavimo klasę, mokytojos Liviją Trapmenę ir Lauritą Oleinikovą, koncertmeisteris Algirdas Laušys, o komponuoja Algirdas Laušys fortepijonas, Elizė Kubrauskaitė bosinė gitara, Petričia Marcinkutė gitara, Vincentas Laušys mušamieji, Tomas Jolovojus perkusija, Adrijus Halinas trombonas, Patricija Papilavičiūtė, Gabija Bučinskaitė, Kornelija Subodincova, pritariamasis vokalas. Viltė mums atliks I Fall in Love Too Easily, Justine, Kame Khan, Eleanor Rigby, John Lennon, Paul McCartney, Amur Tesla, Smarky Puppy. Just
do